Labą dieną, sveiki visi. TV3 Sport pristato dar vieną podcastą. Šį kartą būsime trise. Mūsų svečias Darvydas Šernas, visiems, manau, puikiai žinomas futbolininkas, žmogus, kuris savo karjerą jau baigė, bet nuo futbolo netitolo. Bus apie ką pasikalbėti. Na, tradiciškai aš, Paulius Jekelis ir Romanas Buršteinas. Sveiki, gyvi vyrai, kaip laikotės? Sveiki, sveiki. Viskas liuks. Daug darbo, judam. Labai viskas gerai, džiaugiuosi pirmą kartą per podcastų istoriją, kad ne man tenka pradėti pokalbį. Paulius pradeda ir aš tik atliksiu tokį, irgi turbūt svečiu teisėmis, pabūsiu, paklausysiu, ką kalba Darvydas ir galbūt dar keletą klausimų jums užduosiu. Šiaip vieta ta pati, balkonas, net ir esant tuščiam būtui, balkone taip smagu, kad aš jau nebegaliu nuo šios vietos pabėgti. Tai Darvydai, papasakok dabar, kuo pats užsiimi. Anksčiau būdavo įprasta ta profesionalaus futbolininko rutina, daug metų visą tai tęsiasi. Dabar irgi esi futbole, bet užduotis, funkcijos, viskas visai kitaip. Gali gal papasakot dabar apie tą projektą, kuriuo, man atrodo, pastaruoju metu tiesiog gyveni? Taip. Tai, kaip mano draugai visą gyvenimą man sakydavo, kad tavo auksinis darbas vieną valandą pabėgioja ir visą dieną tinginiauji. Tai dabar realiai taip nėra. Dabar jau keliuosi 6 valandą ir kartais valandų trūksta paroj, kad viską padaryčiau, ką esu suplanavęs ir kiek darbų turiu. Gali šiek tiek plačiau, Vilniaus futbolo akademija, kas tai per projektas ir koks tavo vaidmuo tame? Tu esi vienas iš projekto įkūrėjų, vienas iš pagrindinių žmonių? Esu konkrečiai iniciatorius viso šito projekto. Tai buvo mano idėja, mano svajonė, gal galima taip pasakyti, kurią jau turėjau senai, kad žinojau, kad baigęs futbolą, norėsiu įkurt vaikų futbolo akademiją. Labai džiaugiuosi, kad prisidėjo tokie žmonės kaip Robertas, Tomas, Gediminas, patikėjo manim ir mes labai norim, tikim ir manau, kad galim padaryti geriau. Jūsų ir šūkis yra, kad, pala dabar tiksliai, visada galima geriau, ar ne, toks yra šūkis? Politinis šūkis, čia kaip rinkimus eitum. Ne, kodėl? Viskas susijęs su sportu. Nes manau, kad tik didelio darbo, kaip pasakyti, pastangom, tu gali kažką pasiekti ir kai kažką pasiekė, vis tiek gali geriau. Todėl mes pritaikėm tą, kad nu, toks mum einamas buvo dalykas ir mūsų šūkis yra toks. Iš tikrųjų, nemažai to akademijų yra Vilniuje, Lietuvoje. Kuo tai bus kitaip, kuo tai bus, sakykim taip, kokius tu galbūt didžiausius trūkumus matydavai iki to, arba ko trūkdavo tiesiog, nekalbant galbūt labai ten blogai apie konkurentus, nes tikriausiai nesinori kalbėti blogai, bet kaip čia bus kitaip, kodėl čia bus kitaip? Pagrindinis dalykas į mano šiaip nuomonę, į ką aš ir mūsų akademijos, į ką mes akcentuosim didžiausią dėmesį, tai yra į vaikų individualų tobulėjimą. Ne tik sportė, aišku, svarbiausia, tai pirmas dalykas, tai futbolo kriterijai visi, kad individualiai žiūrėsim, ne kaip į bendrą komandą, juos pasiekimus, ypatingai, kai yra jie maži, jauni, o grinai kiekvieną asmeniškai vaiko tobulėjimą, jo aspektus, ta prasme, futbolė visus. Ir be abejonės žiūrėsim kaip į asmenybę, jo ūkdymą, nes vaikas 5-6 metų, jisai turi 2 treniruotės 3 kartais per savaitę po valandą laiko, o visą kitą laiką jisai būna vaikas, žmogus, todėl didelį dėmesį skirsim ir į tokius dalykus kaip į discipliną, į pagarbą treneriams, draugams, tėvams ir bendrai aplinkai visai. O pats sakė, kad jau seniai kirbėjo šitą mintis įkurti akademiją, prisidėti prie viso to. Kada nuo minties jau perėjai prie realių darbų, kada viskas prasidėjo? Nes pristatymas buvo neseniai, jeigu neklystu, prieš keletą savaičių, galbūt mėnesį, oficialus pristatymas, bet viskas tikrai prasidėjo turbūt pokalbė, ar ne, su vaikinais iš futbolo treneris gerokai anksčiau. Tai kaip visas tas procesas, kaip viskas prasidėjo, ar jie iš karto patikėjo tą idėją, ar jie galbūt kažkiek irgi patys siūlė visą tai? Tai natūraliai gavosi, nes baiginėjau jau futbolo karjerą ir atėjo tas metas, kada laisvo laiko atsirado labai daug.
Buvo daug, atsirado dar daugiau. Tai va, tai nuo praeitų metų žiemos, gal rudinio, tai baigiau sportus. Pirmas žingsnis tai buvo vaikų turnyras kalėdinis gruodžio mėnesį, kurį organizavo futbolo treneris .lt. Ir nuo to laiko pradėjom jau daug diskutuoti, kalbėti su Gediminu, su Robertu Tomu. Ir gerų pusę metų dirbom šitų projektų ir, kaip tu paminėjai, birželio pirmą tik tai startavom jau realiai futbolo aikštėje ir viešai. Prieš tą spaudos konferenciją, nes pristatė taip gana pompastiškai, gražiai viską, kas man atrodo šiek tiek neįprasta akademijoms, bent jau aš Lietuvoje nelabai esu matęs tokio pristatymo solidaus. Buvo kažkoks jauduliukas, koks bus tas startas, kaip viskas atrodys, ar kažkiek jaudinaisi? Daugiau jaudinausi negu prieš futbolo varžybas, pasakysiu atvirai. Iš tikrųjų, nu, nes nėra man priimtinas toks dalykas, kaip net juokingai įsireikšt vadovas, direktorius, tokios pareigos. Iš paprasto futbolisto į vadovus, tai tikrai yra daug ir buvo, ar daug jaudulio, ir nerimo, bet viskas pasileido raina į priekį. Kokie lūkesčiai galbūt pirmam sezonui, kiek apskritai vaikų ten gali sutilpti pas jūs, ir galbūt kokie planai plėstis galbūt, jeigu viskas sėkmingai klostysis? Nu, plėstis tai dar... Kaip pasakyti, anksti kalbėjo, dabar dar tik tai susibūrėm. Planai tai stabilizuotis pagrindiniai dabar, kad viską suvesti į savo vietas, nes iš tikrųjų pradžioj labai daug darbo, daug bėgimo tokio, tai norisi tos tokios stabilaus, konkretaus darbo. O nebuvo žmonių, kurie, vat, kai tu papasakai, tarkim, apie tokią savo idėją, tokią mintį, kad sakė, nu, kam tau čia reikia, kam tau to čia reikia, čia nepasiteisins, arba čia neveiks, arba čia reikės labai daug darbo, tu nesupranti, kur tu lendi, buvo tokių nuomonių? Iš tikrųjų, tai labai daug palaikymo susilaukiu, labai buvo daug žmonių ir dabar yra, kurie mane palaiko ir tiki, ką mes darom, bet žinoma, buvo ir tų, kurie taip sakė, kad Lietuvos futbolas, ta prasme, jo nėra apskritai. Lietuvos futbolas, ta prasme, jis negali būti, negali gyvuot. Bet tas mane ir skatina padaryti kažką tokio, padaryti geriau, parodyti jiem, kad Lietuvoje futbolas yra, gali būti ir gali būti geresnis. Nes tu visada gali geriau. Gal apie tą futbolą mes ir pakalbėkim, kurio nėra, bet man atrodo, kad jis bent jau tikrai buvo. Ar dar tu, Pauliau, turėjai apie akademiją klausimą? Ne, gal galim pereiti prie kitos temos. Aš, kaip tik Paulius, man buvo įmetęs nuorodą prieš 10 metų tavo interviu, toks truputėlį juokingas, Sport vienas kanale. Bet įstrigo man ten vienas, nu, šiaip keli dalykai, bet minėjai, kad reikia būti realistu, ten kaip buvo klausimai apie svajones. Tai žiūrint realistiškai, koks tas futbolininkas buvo Darvydas Šernas savo karjeros metais? Gal gali save vertinti? Visokių etapų buvo. Labai banguotas iš tikrųjų. Banguotas buvo mano kelias, buvo labai gerų akimirkų. Buvo ar prastesnių, ir net labai prastų. Net nežinau, ką pasakyti iš tikrųjų. Labai banguotas buvo kelias. O kaip procentinį išraiškai vertintum, kiek pat pavyko realizuoti save futbolo aikštėje procentais, tarkim, iš to vis tiek pats žinai savo stipriasias savybės, koks būdavai geriausios formos metu, kaip manai, kiek pat procentų maždaug realizavai iš to, ką galbūt galėjai pasiekti, kai dabar vat žiūri? 60. Jeigu reikėtų atsukti viską atgal, daug ką keičiau, bet, kaip sako, jeigu žinosi, kur nukrisi, tai pagalvę pasidėsi. Kurie vietoj galbūt karjeros metu viskas pasisuko, kaip suprantu, Lenkijoje viskas dar buvo gerai, ar ne? Kažkurio metu galbūt, ar tai buvo ne ta kryptis karjeros pasirinkta, ar galbūt kiti kažkokie sprendimai, kaip tu įvertintum tą vietą, kurioje galbūt kažką kitaip reikėtų daryti? Aš supratau klausimą. Kilimas jo buvo Lenkijoje, šiaip geri metai, ypatingai rinktiniai buvo tuo metu gerai, tai 2009, 10 metai, 11 13 buvo geri ir po Turkijos atėjo toks metas, kad pusę metų negavau žaist visiškai, prasėdėjau ant suoliuko, paskui skridau į Australiją,
irgi buvo sunkus periodas, gyvent buvo labai smagu, bet buvo kitų dalykų. Ir grįžęs iš tenais su pasiūlymais buvo labai sudėtinga. Tai nuo Turkijos stadionų, kur rinkdavosi po 50 tūkstančių, 40 tūkstančių žiūrovų, atsidūriau Lenkijoje, kaime, Suvalkuose. Ir tas momentas buvo gal man sunkiausias karjeroje, kai reikėjo, kaip pasakyti, gal nuo truputėlį aukštesnio lygio nukristi į labai žemą lygį. Bet tą praėjau, paskui tekė Škotija, vėl Turkija, Izraelis, taip kad visko buvo. Bet tu buvai per savo karjerą toks vis tiek keliautojas, tai yra klubų pakeitė tikrai labai daug, miestų, šalių. Nebūtų buvę ramiau, pavyzdžiui, taip sėsliau žaisti ilgesnį laiką viename klube ir taip toliau? Tai gal ir būtų, nežinau, nu taip susiklostė ta mano karjera, kad jeigu gerai sekasi, tai domisi kiti klubai ir tada vilioja ir turi keliauti, tada nori aukščiau kažkur išvažiuoti. Buvo momentų, kada nesiseka, kada negauni ar žaist, ar taip kažkas, kažkokios priežastys, tada norisi bandyti save kitur, kur galėtum save realizuoti geriau, kad gautum daugiau žaidybinio laiko. Ir taip susidėliojo, kad gyvenime pakeliavau tikrai nemažai. Tie keli sezonai, kai Lenkijoje būtent rungtyniavai, Vidzev klube, turbūt toks karjeros pikas, 9-10 metai ir paskui 10-11 sezonas, kai muždavai po dviženklį įvarčių skaičių, ten daug visokių gandų, pamenu, būdavo apie tai, kad Černų domisi ir Anglijos klubai. Ir taip toliau, kokie buvo galbūt įdomiausi pasiūlymai, arba kalbos, arba gandai, kuriuos tuo metu girdėjai, nes na, Lenkijoje tikrai susidarė įspūdis, kad tuo metu tokia paklausi prekė buvo ir labai daug, pamenu, portalai rašydavo apie tave įvairių gandų. Taip, pasiūlymų buvo iš tikrųjų daug ir Lenkija ir iš tikrųjų rinktinė pridėjo, nes 10 metais tikrai gerai sekėsi žaisti ir manau, kad didesnį svorį duoda visada rinktiniai, jeigu tu atstovauji ir gerai pasirodai. Aišku, ir savo klubei labai gerai sekėsi. O realių tai buvo tikrai ne vienas. Ir kalbos, kur buvo apie Angliją, tai jos buvo realios, kadangi turiu ir dar šiai dienai turiu Blackpoolo kontraktą savo meilę. Ir susiklostė taip, kad grinai dėl klubo kalties negalėjau išvažiuoti. Ne dėl savo, ne dėl kažkieno kito. Bet klubas realiai nepardavė, nes norėjo daugiau pinigų, negu ką anglai siūlė už mane. Man atrodo, kažkokie gandai, jeigu dabar gerai prisimenu, tai aišku, senai buvo ten buvo apie milijoną eurų kažkokie tokios kalbos ir berods klubas nenorėjo tiek mokėti. Man atrodo, Blackpool jo, tada Premier lygoje tada žaidė, kalbėjau ir su treneriu, ir su skautais, ta prasme, kurie mane stebėjo visą tą laiką. Konkrečiai buvo įvardintas milijonas, jie ir davė tą milijoną, bet Vidzevas, kai sužinojo, kad anglai konkrečiai jau siūlo ar Premier lygą, tada milijonas pasikeitė jau ne į milijoną. Ir taip susiklostė, kad jie bendro susitarimo nerado, nes galas buvo ten kelios dienos sausio gale, kaip jie ir įpratė anglai transferius daryti paskutiniam dienom. Ir klubai nesusišnekėjo ir likau dar Lenkijoje tada pusmečiu. Aš puikiai pamenu, man atrodo, tada Blackpool klube Normans Malnač dirbo toks latvis, ar tai sporto direktorium, žodžiu, labai aukštos pareigos ir man atrodo, vienas iš bendrasavininkų klubo irgi buvo latvių milijonierius tuo metu. Bet Darvidai, dabar kai pagalvoji, tai čia toks dalykas turbūt, kur, nu, iš esmės visiškai galėjo pakeisti tavo gyvenimą. Dažnai pagalvoji vat, apie tai, kad iš esmės vat, tos kelios dienos ten nu, viskas galėjo taip pakrypti, kad... Iš tikrųjų, jo, nu, bet... Ką padarysi, nu taip susiklostė, kaip susiklostė, iš tikrųjų buvau be galo piktas, tada nesinorėjo nieko nei žaisti, nei valgyti, nei, nežinau, į nieką žiūrėti, nu bet paskui atsigauni, pradedi dirbti toliau ir tikėsi, kad dar kažkada ta šansas ateis, bet dėja man jis netėjo. O kaip su klubo vadovais, at, pavyzdžiui, po tokio ar ne įvykio, kur realiai nuplaukė, nu nerealiai geras variantas tau ir klubui akivaizdu, kaip matėme vėliau, kad irgi jie prarado, taip. Kad nepriėmė tau. Kaip, pavyzdžiui, vat, artimiausios dienos, savaitės santykiai su klubo vadovais, tu su jais tiesiog nekalbi, juos ignoruoji, nu vis tiek, dabar karjeras įbaigęs, man atrodo, gali šiek tiek papasakoti. Taip, tai aš ir interviu sakiau, ta prasme, Lenkijoje tada, kai manęs klausinėjo, nes visi žinojo tą situaciją, sakiau, kad nežaisiu, kad viskas, kad nunešiu tašę, atiduosiu viską, ten visokių grasinimų buvo, bet realiai aš turėjau kontraktą tuo metu galiojantį, dar gal pusantrų metų.
Ir iš profesionalios pusės aš realiai nieko negalėjau padaryti, nors šiaip man charakteris neleidžia, jeigu esi profesionalas, turi daryti savo darbą ir galėjau tik vaidinti kažką, bandyti grasinti, bet realiai nieko negalėjau padaryti. Aš iš savo pusės buvau padaręs viską ir buvau ramus. Ta prasme, grynai klubo kaltė buvo, kad manęs nepaleido ar nesusitarė. Buvau labai piktas ir dar dabar piktas, bet nieko nepadarysit. Ir paskui neužsibavai labai ilgai jau Lodzėje, persikėlė į kitą Lenkijos klubą, Lubino Zaglebyje. Ten toks sunkus etapas buvo, nebuvo jau to rezultatyvumo tokio, kaip prieš tai čia padariniai viso to perėjimo neįvykusio, kaip manai? Nu, gali būti iš tikrųjų. Viskas susideda. Nauja komanda ateini, vėl reikia greitai adaptuotis. Visi laukia tų įvarčių, kad ateisiu vienas, viską padarysiu. O futbole taip nėra ir komandos draugai yra. Bet jo, nebuvo geriausi metai, mano ten. Aš dar truputėlį, jeigu galima, atsukčiau į Vietros laikotarpį, kai aš visai aktyviai dar tada vaikščiodavau į stadioną. Šukuosena tada, kaip Vietros laikai. Aš kaip tik, va, kaip tavo ten kažkurio metu, ten jau vėliau, jo. Tai, mačiau, kad nuotrauką buvo įmetęs neseniai, man atrodo, į Facebook'ą su ta šukuosena. Tai vat, aš iš to laikotarpio atsimenu tokį jauną vaikinuką, kuris bėgiodavo dešiniojų kraštų. Piktas labai, gaudavo kartais raudonų kortelių, bet žaisdavo visą laiką iki galo, kovodavo, toks šiaip pakankamai buvo įdomus vaizdas ir vien dėl to būdavo verta ateiti į Vietros rungtynes, kurio metu pradėjai galbūt, kaip čia pasakyti, keisti poziciją, kažkurio metu vis tiek tapai jau polėjas, tai, bet startavai krašte, dešiniai, ar tai susiję ir galbūt su tuo, kad, nežinau, ten treneriai kažkai išvelgia, kad gali galbūt daugiau naudos duoti ten priekyje ar dėl kokių kitų priežasčių? Tai apskritai savo futbolo karjerą pradėjau gynyboje. Tai vaikas buvau visą laiką iki 18 metų žaisdavau gynyboje. Bet neužaugai? Užaugau gal kažkiek. Neblogai iš tikrųjų sekėsi visai. Tai va, paskui atvažiavęs į Vietrą, treneris Jančiauskas pamatė mano fizinės gal galimybės, kad galiu daugiau duoti ir atakoje, ne tik gynyboje visą laiką, kad man išnaudotų mano potencialą. O kardinaliai viskas pasikeitė, kai atvažiavau į rinktinę ir Jose Mourinho, jaukauju, Jose Koseiro, kai treniravo Lietuvos rinktinę. Ir jisai mane pastumėjo į priekį ir pasakė, kad aš žaisiu puolime. Pirmos mano varžybos karjeroje buvo su serbais. Tai buvo daug lietaus ir daug vandens Marijampolės stadione ir laimėjom tas varžybas. Tai vandensvidžio varžybas, taip tas. Tai, vandensvidis, kaip pavadinsim. Tai tas treneris atrado mane priekį ir esu tam dėkingas labai. O ką dar apie šį trenerį prisimeni? Vis tiek jis toks treneris, apie kurį dažnai kalbama ir iš esmės tie prisiminimai tiek žaidėjų, tiek futbolas ir galio apie Kauseiro yra pozityvus. Tai ir iš mano pusės yra tik geriausi žodžiai jam ir linkėjimus perduoti didžiausius. Tai va, tai super treneris, super žmogus ir aikštė ir už jos ribų, žodžiu, labai labai geras treneris. O kuo skiriasi tas Darvydas Šernas aikštėje, tas piktas žmogus, nuo Darvydo Šerno už aikštės ribų? Ar tai labai skirtingi žmonės, nes na, bent jau karjeros pradžioje atrodė, kad nesinorėtų po rungtynių susitikti, nes iš tikrųjų, nu, bent jau varžovom tikrai nebūdavo lengva. Ne, gal tik šokuosina pikta buvo, nesu aš toks blogas. Ne, nu, aikštėj turbūt visi žino, kas mane pažįsta, kad aikštėj draugų pas mane nėra. Tik komandos draugai. Todėl gal ir susidarydavo toks įspūdis. Aš visada noriu nugalėti, visada noriu laimėti. O gyvenime esu žiauriai fainas. Tai palieki tas visas emocijas įprastai aikštėje ir namo grįžęs jau toks gerokai malonesnis žmogus būni. Taip, tikrai taip, stengiuosi įsikrauti ir atiduoti viską aikštėje, kad kuo mažiau pykčio liktų gyvenime ir už aikštės ribų. O kaip sakykim, ten reaguoji į prastesnės rungtynės, vat Paulius man irgi buvo įmetęs dabar nuorodą, labai prastų rungtynių, Saudagorės komanda, ten ir progos neišnaudotos, ir raudona kortelė, dvi geltonos, taip.
Kaip tokias rungtynės apskritai, kaip tokias sekasi pamiršti, ar gyveni su jomis ilgiau, ar tiesiog profesionalas būdamas tiesiog išmeties iš galvos ir tiek? Ne, jos yra visą laiką iš tikrųjų. Lengva pasakyti, kad ai negalvosiu ir viską pamiršai tą sekundę. Iš tikrųjų, juos kamuoja keletą dienų, tai tikrai, bet stengiasi. Aš tai stengdavausi atsiriboti apskritai nuo visko. Ta prasme, nuo visos aplinkos, nuo visų paguodų ten ar komentarų kažkokių, ta prasme, vieną su savim bandydavau susitvarkyti ir kuo greičiau jas pamiršti ir ruoštis kitom varžyboms stengdavausi. Tai iš esmės po rungtynių stengiasi atsiriboti ir nuo kažkokių internetinių dalykų, socialinių tinklų, kurį laiką? Tikrai taip, pradžioj būdavo įdomu, tai jaunas būdavau gal todėl, o paskui tai suprasdavau, kad man nieko gero neduoda, jeigu ypatingai po blogų varžybų tik tai negatyvės emocijas, todėl pats žinai, kad sužaidėjai turbūt blogai, silpnai ar labai blogai, todėl ten skaitinėtis ir žiūrinėtis, kas dar ten kažką pasakė, ten pasakė, boba vieną akę, tai nusprendžiau visai geriau nieko nelysti tenais ir atsiribot nuo to. O atmintys, sakyk, lieka tos geros rungtynės ar labiau tos, kur prastos rungtynės? Dabar, pavyzdžiui, jeigu kažkas iškyvo galvo, vis tiek atsiminė savo karjerą ir ar ten kažkoks įvertis ir tas jausmas, kai įvertis įkrenta, ar visgi... Man daugiau gerų lieka. Įvarčiai, kaip tu sakai, pergalės. Bet kaip ir minėjai, prisimenu ir tas varžybas, tikrai prisimenu, neslėpsiu. Bet po kiek... Nesamoninga raudona kortelė, kur ir šiai dienai galiu pasakyti, kurios neturėjo būti 100%, nes ta prasme, ten neįmanoma net paaiškinti, kaip tam teisėjai susišvietė, kad tai 95 minutę norėjau kažką padaryti, turėdamas vieną geltoną kortelę. Ten visiškas buvo, ta prasme, nesusipratimas. Bet po kiek laiko iš tokių rungtynių išeina pasišaipyti iš savęs paties, ne konkrečiai iš šių rungtynių, bet iš tokių prastų rungtynių, kad nepataikiau tenai vartus, ar dar kažkokį dalyką padariau, ar tiesiog buvo ir tiek. Tai aišku, pasijaukim, jeigu su komandos draugais, tai kalbos nėra. Jeigu į tušius neįmuši, tai kaip gali būti nejaukinga, visiems jaukinga. O kaip pats sakai, vat? Aišku, nesvarbiose varžybos, jeigu svarbios varžybos ir neįmuši ir pralaimė, tada jau ten nieks nesišaipo, tada būna ašaros, bet... Bet šiaip realiai, jeigu laimėja ir kažkas ten neišnaudoja kažkokio momento, tai visada būna daug juoko. O kokie tavo, pavyzdžiui, prisiminimai apie teisėjus, kaip minėjai, va, tos su Ludogorecu ir kortelė, kur manai, kad jos tikrai nebuvo, šiaip per karjerą prisiminus daug, buvo tokių situacijų, kur teisėjai tave baudė ir tu manai, kad nebuvo tikrai už ką, realiai? Nebuvau geriausias draugas su teisėjais. Bet šiaip realiai, ne, kad taip specialiai, aš tai netikiu, kad jie ten specialiai gal kažką bausdavo, bet dažnai nesutikdavau, sakau, su jų sprendimais, todėl, dėl savo turbūt charakterio, gal dėl karšto, ta prasme. Nelaikau pykčio ant teisėjų, bet tikrai nebuvau su jais labai geras draugus aikštė. Gal dėl to tas tavo įvaizdis galbūt teisėjo kyse nebuvo galbūt pas geriausias ir kai jie turėdavo tą progą, tai gal išnaudodavo kartais situaciją? Gali būt, kad norėdavo, galvoja, tą nusodinsim ir visi nurims. Nes teisėjai visie, kai analizuojagi prieš rungtynės, jie pasižymi to žaidėjas, kurie ten daugiau kalba, daugiau kažką. Nėra buvo taip, kad rungtynės prasideda, tu dar neturi nei vieno įspėjimo ir už ten kažkokią mažą pražangą iš karto turėjo geltoną. Man jau dabar rūbiniai sakydavo, ta prasme, kai išeidinėjom į aikštę, kad sako, būk geras šiandien ramiau biškiai. Tai iš karto bet virkščiai nuteikia gal, ne? Ne, kodėl, tai... Aš asmeniškumų nelaikau, ta prasme, man teisėjas, tai kaip teisėjas, o ne ten ne Petras, Jonas ar Antanas, ta prasme, tai aš žiūriu į žaidybinės situacijas ir man nesvarbu, kas ten švilpė. Pauliau, galbūt aš tau klausimą užduosiu, kiek tu rungtynėsi komentavęs, kuriuose Darvydas yra žaidęs? Nu, A lygoje tai tikrai esu nemažai, porą sezonų kaip minimum, ten, pavyzdžiui, Žalgirio du sezonus, kokius tai tikrai pilnus. Vienareikšmiškai, tai daug visko, beje, va šiandien kaip tik aš įvedžiau tą YouTube'ą Darvydas Šernas ir kodėl Romanas klausė apie tas rungtynės su Ludogorecu, nes parašęs vardą pavardę, ten scrollinant žemiau yra kažkaip pavadinimas Worst Lithuanian Player, man atrodo, ir ten sudėti būtent tie rungtynė epizodai su Ludogorecu, man atrodo, čia žinai, kaip būna žmonės futbolininkams kartais rašo, jeigu ten komanda pralaimi ir jiem kokią stavkę sudegina, tai būna rašo jų shit player. Nu, čia irgi gerai, blogiausia.
Irgi titulas, tai dar vieną titulą turiu. Tai man atrodo, čia irgi koks nors piktas turbūt padarė, nes nublemba reikia netingėti, realiai susirast momentų, sumontuoti, kelti YouTube'ą, čiagi užtrunka laiko. Už pastangas 10. O Darvidai, vat kalbant apie, tu sakai, kad po rungtynių stengydavaisi atsiriboti tarsi nuo to, kas vyksta karjeros pradžia, aišku, Lietuvoje ten tas žiniasklaidos, sirgalių dėmesys, nu jis realiai žiūrint, kur tu žaidėjai vėliau, jis minimalus, ar ne? Paskui vis tiek žaidėjai tose lygose, kur apie futbolą kalba, rašo, rodo, radijos, televizijos ir taip toliau daug. Kur buvo ta pirma patirtis, kur tu realiai pajautėjai, kad, nu, tikrai labai daug kalba, labai daug rašo ir kad ateina jau toks, nu, realus spaudimas, kad aš jau turiu čia rodyti rezultatą mušti įvarčius? Tai Lenkijoje turbūt, nes tenais rašydavo kiekvieną dieną realiai. Ir dabar turbūt rašo ir va, Arvidas gali pasakyti, Fede, koks ten dėmesys, ta prasme, ar kaip ten myli futbolą, ar kaip ten visi gyvena futbolu. Tai tenais, manau, buvo didžiausias ir bet jis buvo malonus, nes man gerai sekėsi pradžioje, tai kai įvarčius muši, tai tas geras dėmesys nėra blogai. O Vidzevo fanai dar prisimena, gal parašo, nežinau, prašo autografų, nes ten Lenkai, man atrodo, net ir praėjus daug metų kažkaip prisimena tos žaidėjus ir mėgsta ieškoti kažkokių dar kontaktų. Prisimena, iš tikrųjų, Škotijoje vieną kartą važiavau traukiniu, o kontrolierius buvo Lenkas. Pasirodo Vidzevo fanas, tai darėmės nuotraukas, tai toks įstrigęs yra vienas prisiminimas, kad ne tik Lietuvoje ir kažkur Lenkijoje, bet ir užsienį buvau net sutikęs, tai šiaip smagu. Lenkijai ir pirmas didelis dėmesys būdavo, na, turiu omenyje išėjusi gatvę, kur jau, na, Lietuvoje realiai futbolininkai gali tikrai visi vaikščioti ramiai ir ten niekas jų labai nestabdys. O Lenkijai buvo etapas, kai jau pajautė, kad, nu, visi šiokia tokia žvaigždė? Ką, žinau, niekada nelaikiau savęs ten žvaigždė, bet kad pažindavo, tai būdavo tikrai, ta prasme, kad mato, prieina, pakalbina ypatingai ten po varžybų, ta prasme, kitą dieną, tai nu, ten serga žmonės futbolui, jie gyvena ten nuo vaikų iki tėvų, ta prasme, ir ten moterys ar vyrai, ten visi eina į futbolą, palaiko savo komandas. Todėl tam mieste ten tau pasislėpti realiai nu, neįmanoma. Lodzė ypatingas miestas, šiaip negaliu tikrai šito klausimo neužduoti. Kas yra Lodzės derbis? Teko tau sudalyvauti Lodzės derbyje? Tikrai taip, ir teko laimėti ir įmušti įvartį su LKS-u, ta prasme, ten laukė metus laiko ruošėsi tiem tom varžybom. Vienas didžiausių derbių Lenkijoje apskritai ir tokių ne tik kad varžybų, bet ir to pykčio muštynių ten visko Lenkijoje būna. Šiaip tie, kas neįsivaizduoja, kas yra Lodzės derbis ir galbūt čia skamba, nu, Lenkija, Lodzė tarsi tokie klubai, aišku, dabar LKS-ui irgi negeriausi laikai ir Vidzevai negeriausi laikai, bet pasižiūrėkite būtinai YouTube, parašykite Lodzės derbis, nu, ten už miestas atrodo uždarytas, paprasti žmonės užsidaro namuose, autobusiukų, ten tie vaizdai, na, kosminiai, šimtai autobusiukų su specialiomis pajėgomis ir, nu, ten saugumo sumetimai, tai kažkokie kosminiai. Čia šiaip vienas tokių karščiausių derbių, kuriame pačiam yra tekę dalyvauti atmosferos prasme? Manau, kad taip. Nu ir dar Vidzevas su Legija, ar irgi nėra geri draugai, tai irgi viskas panašiai vyksta. Bet su LKS-u tai iš tikrųjų vaizdai įspūdingi, net pačiam būdavo įdomu ir laukdavai, ta prasme, ne tik futbolo varžybų, bet ir tų reginių, kas vyksta stadione fanų su visom tom atributikom, su plakatais ir taip toliau, ten su ugnim tom savo, ten degdavo visas miestas, arba raudonai, arba priešininkų spalvom. O kaip vykdavote rungtynės? Gali papasakot, vat, rungtynių, derbio dienos rungtynių, tą visą procedūrą? Kaip viskas atrodo? Nes aš manau, kad išskirtiniai turbūt ir saugumo įvairūs procesai. Tai tikrai taip. Tai būdavom uždaryti, kaip ir daugumoj komandų profesionalių, prieš tai keliom dienom į viešbutį. O varžybų dieną tai važiuodavo apsauga, aš ten nežinau, kaip tos apsaugos. Prie stadiono pasitikdavo tanketės, tos, kur vandens patrankom šaudo, ta prasme, ten aro būrių, aš nežinau, kiek ten apsuptas tas visas stadionas būdavo, kiek kelis kartus, nu, apsauga, malūnsparniai skraidydavo, ten iš viršaus žiūrėdavo, ta prasme, ten saugumo lygis kosminis būdavo. O jeigu laimi tokį derbį ir įmuši įvartį, porą savaičių ten praktiškai ant vandens gali vaikščioti mieste? Jo, ten mozė patampi savaitėj. Jo, smagu iš tikrųjų. Labai.
prisiminimai tikrai labai gražus ir ten, sakau, tokias varžybas laimėjus, tai ten mieste tam karalius savaitį laiko iki kitų varžybų. Ar po rungtynių tu žiūri savo rungtynių kartojimą, ar paprastai nenori apkrauti savo galvos tuo? Deja, ne, nežiūriu nei kai gerai sekasi, nei kai blogai, ta prasme, kažkaip neturėjau to įpročio, kad po varžybų žiūrėt savo varžybų. Nors tai nėra gal gerai. Bet po rungtynių tu vis tiek, tu žinai, ar tu gerai ar blogai sužaidėjai. Tai kalbos nėra. Pasirašai pažymį ir važiuoji toliau. Bet, sakykime, būna tokių rungtynių, kur tu pas, nu, sakykime taip, kad buvo gerų epizodų, buvo blogų epizodų, dėl kurių tu galbūt nesitikras, ar čia gerai sužaista, čia galbūt kitaip reikėjo, ar paprastai viskas labai aišku tau būna. Tai manau, kad aišku. Aišku, būna, kur kartais sprendimai tokie, kur kartais pramušė į vartus, neįmušė į varčio, galėjai atiduoti pasą, bet nu, tu supranti, kad tą momentį reikėjo elgtis kitaip. Ir išsianalizuoji taip ir jeigu kitose varžybose būna panašus momentai, tu stengiasi padaryti kitaip, kad būtų geriau. Aš norėjau paklausti kaip tik apie komentatorius tavo nuomonės, kaip tik Paulius klausiau apie tave rungtynėse, kuriuose jis komentavo, tai norėjau paklausti, ar galbūt kitas rungtynės žiūri, galbūt nebūtinai savo. Ar klausaisi komentatorių ir kokį tau, ar norisi kažką jiems kartais pareplikuoti, ar prisitildai šiek tiek? Ne, žiūriu, įdomu, tai man varžybas žiūrėti ir neklausyti, jeigu garsą išjungi, tai atrodo, kad ne varžybos. Todėl smagu Kesmina, Paulių paklausyti, labai įdomu. Nežina? Tikrai ne, labai būna linksmų epizodų, būna visko. Na, pavyzdžiui, arkim, sužaidi pats prastesnės rungtynės ir, nežinau, ten kokie nors pažįstami žiūri, vis tiek tos rungtynės ir paskui rašo, va čia komentatorius apie tave kažką blogai kalbėjo, ar ką. Yra buvo tokia situacija, kad nu, po savo rungtynės įpiktas, kad nublemba, kodėl čia ir taip nesiseka ir dar komentatoriai čia ant mūsų varo, nu, arba, pavyzdžiui, rinktynėje, kur irgi tas ponas kartais būna toks neįtin geras. Tikrai ne, to prasme, kaltint komentatorių dėl savo žaidimo, tai manau graudu ir juokinga. Reikia pasižiūrėti geriau, kaip pat žaidėjai ir tada komentuos normaliai, įmušk į vartį ir bus viskas gerai. To prasme, net tokių minčių niekada nebuvo kilę, to prasme, kad komentatorius gali būti kaltas ir ten, kad kalba kažką. Jis komentuoja varžybas, kokia situacija yra, ta jis ir kalba. Jeigu gauni 4-0, tai komentatoriui sunku pasakyti, kad kaip nuostabiai žaidžia Darvydas Šernas ir jo komanda. O prie kokių žmonių, prie kokių futbolininkų tu priskiri? Prie tų, kurie mėgsta žiūrėti futbolą, ar tie, kurie labiau, sakykime, mėgsta žaisti, atžaidė savo ir ruošiasi kitoms rungtynėms ir galbūt nekvaršina savo galvos tuo, kas vyksta aplinkui? Antras variantas. Labai mėgstu žaisti, labai myliu futbolą iš tikrųjų be galo, bet nu, nesu tas manjakas, kad visas lygas žiūrėčiau, Ispaniją, Angliją ir taip toliau. Neslėpsiu, žiūriu tikrai čempionų lygą, Anglijos Premier lygą, Ispanijos, bet ta prasme, visų lygų tikrai rezultatų neseku, nevedu statistikos, kas kur kokiose komandose žaidžia. Taip, kad labiau patinka žaist negu žiūrėti. Bet kiek pasižiūri, tarkim, ar tai yra per savaitę vienos rungtynės, kurias tu įsijungi, taip maždaug stabiliai pasižiūrėt, ar tai yra vienos per mėnesį, tas va, maždaug skaičius, kiek tu praleidi stebėdamas tiesiog. Kai čempionų lygą, tai kiekvieną žiūriu, ta prasme, antraniais, trečianiais, kai būna, tai stengiuosi žiūrėti ir po dvi varžybas per dieną aukšto lygio, ta prasme. Su kokiu galbūt... Rinktinės kalbos nėra, visas žiūriu, ta prasme, pasaulio čempionatus Europos, tai čia yra net nėra ką kalbėti. Į kokį galbūt pats polėja galbūt save susapatintum, su kokiu galbūt susitapatintum iš šio laikinių polėjų, į kurį tu galbūt labiausiai buvai panašus, nes man kažkaip Mertensas skrenta galbūt iš karto kaip variantas toks. Kaip pasakysi, į ką aš labiausiai panašus. Jis komentuoja, vis tiek mato, kaip aš ten atrodo. Nežinau, su kuo palyginti su Mertensu, nežinau, kažkaip nelabai gal. Ne? Ne, aš galbūt pagal grinai, pagal ūgį, nes pagal tą judėjimą, nežinau. Man tai nešauna niekas, aš tikrai galvo. Aš būsiu labai kuklus, gal Aguero. Aš norėjau kaip tik sakyti dabar, iš tikrųjų, nu, vėlgi, mes turbūt nekalbam apie... Pagal žaidimą.
apie galbūt progų realizavimą, galbūt ten įvarčių skaičių, galbūt mes nekalbam, bet apie tą žaidimo, tą grinai... Tau, kurį vedi link Rūnio, ne? Suki. Ne, tiesiog šiaip įdomu, tiesiog į kurį galbūt žiūrėdavai karjeros metu ir bandydavai pažiūrėti, kaip jis ką daro konkrečiai galbūt. Aš šiaip, vat, sakau, šiuo metu tai Aguero, nu, daug gerų tų polėjų, Zlatanas. Bet jau, kai Zlatana sunku turbūt lygiuotis, nes rūgis ir vis... Aš sakau, kad lygiuojasi į juos. Taip. Mes sakau, kurie patinka ir kuriuo žiūriu, ir kaip aikštė, ir kaip asmenybės, ta prasme... Aš kaip tik žiūrėjau interviu, kur tu sakai, kad tavo dievukas berods buvo Roberto Carlosas vaikystėje. Krašto gynėjas, taip netik. Aš buvau vaikas žaisdavau gynyboje, tai natūralu, kad kažkas iš dievų turėjo būti mano pozicijos žaidėjai. Kad jau paminėjai, Pauliu, Roberto Carlos, aš kaip tik turiu nuotrauką iš Lietuvos futbolos Facebook'o, kur Darvydas finale su savo svajonių komanda kovėsi prieš Fede Černychą, bet kaip smardu pralaimėjo ten pagal tų laikų skaičių, ten aš taip suprantu, kad vienintelis buvo vertinimas. Tai Roberto Carlosas ir Cafu yra tie žmonės, kuriuos aš pasirinkau savo visų laikų geriausių rinktinę, mes čia tokius draftus turėjom. O Paulius turėjo, jeigu aš neklystu iš tavo komandos, Cristiano Ronaldo tu turėjai, taip, ir tu turėjai dar Buffoną, turbūt vartas. Tikrai. Daugiau pas mus, daugiau kitų žaidėjų mums nepavyko gauti, visi kiti, visus pirko, kitus kolegos. Jo, visus kitus kolegos. Pagrebė, išskyrus Zidano, kurio nepaėmė ne vienas. Tai čia toks buvo. Aš šiaip ilgai galvoji tą vienuoliktuką, kol sumastėjai, ar taip, na, ten per minutę laiką surašėjai, ar realiai taip tiek. Mašinai sustojau, surašiau, nes vairavau, tada man paskambino, sako, sudėliok. Sudėliau, bet nemeluosiu, paskui išsiunčiau ir buvo vienas pakeitimas. Koks? Nesakysiu. bet paskui nebuvo tokio, kad galėjau dar kitaip, nes man po draftų visą laiką ar po tų simbolinių rinktinių, man visą laiką dar porą dienų toks galvoje, ar tikrai visus čia surašiau, ar tikrai tas geresnis už tą, o galbūt tas už kitą ir taip toliau. Šiaip sunku sutalpinti 11 žaidėjų iš tikrųjų tokią svajonių rinktinę, nes nuo pasaulį per 15-20 metų, ką mes žiūrim futbolą, tai labai daug yra žaidėjų ir ne tik žaidėjų, gal legendom galima juos pavadinti. Todėl nėra taip lengva, bet buvo pozicijų, kur be konkurencijos jo. O kalbant apie rinktinių tą lygį, akivaizdu, kad Lietuvos rinktinė yra prioritetas, bet kuri kita tavo būtų mėgstamiausia? Nu, už Angliją visada sirgdavau. Anglija ir Brazilija. Taip, kai Anglija krenta, tai tada Brazilai lieka dažniausiai. Tai va, grupėse už Anglus, o paskui už Brazilus. Supratau, Paulius, už ką Paulius pas mus? Aš šiaip rinktinių futbolio tai būdavo už Vokietiją. Labai ilgą laiką. Bet kažkaip metai bėga... Labai standartiškai neįdomiai. Jo, bet nežinau, laikas bėga ir man jau tos emocijos kažkaip mažesnės. Realiai aš toks... Nu, nėra, kad man... Aš pažiūriu vokiečius dabar. Ir anksčiau ten pavėm 20 čempionatas, nublemba, aš ten visą širdim ten, man pergyvenu. Nu, aš dabar žiūriu, nu, kaip ir okei, man jie šiek tiek gal labiau patinka negu kitos rinktinės, bet, nu, nebėra visiškai to viduj, kad tu realiai ten labai nori, kad jie laimėtų. Man tas dalykas yra tik su Lietuva ir Latvija, turbūt, išlikęs. Tu žiūri, kaip į darbą sėdė, turbūt namie ir komentuoja, ar nebūna taip. Ne, žinok, aš jau, kai žiūriu tiesiog šiaip futbolą, tai aš tiesiog absoliučiai stebiu veiksmus aikštėje, bet ne, namie, kad komentuočiau. Čia būdavo, kai mažas vaikas būdavo ten klasiokams susirinkusiams, tada tai jo, kesminą pamėgdžiaudavom visi atsisėdę keturiesi. Aš tai visą laiką komentatorių kokias nors klaidas pastebiu ir praeidu bambėti, tada niekas su manimi nebenori žiūrėti to futbolo, dažniausiai ten sakė, kiek tu gali kalbėti, aš kad ir vienas žodis būna netoks, aš visą laiką randu prie paprikybų. Jeigu pasako ne tai pavardė, tai labai juokiesi. Nesijuokiu, aš bambu, aš tikrųjų, aš nervinos. Juoktis... Ne, Chavi, o sakai Chavi, jeigu sako, arba tenkino, kaip nors, tai daug tau juoko. Ne, sakau, aš šiaip neišėina juoktis. Aš labiau pradėjau iš karto nervintis. Ir tada, jeigu būna vienas, antras, trečias variantas, arba net sporto žinias žiūrėdamas, suprantu iš karto iš pirmo sakinio, kad žmogus nieko nesupranta, tik skaito tai, kas parašyta. Ir tada... ach, tu toks maždaug, nu gerai, tai ir bambi. Aš už Argentiną, iš tikrųjų, tai irgi pas mane dažnai pastaruoju metu viskas baigėsi grupės varžybomis, arba ten play-offais, ten greitai pakankamai.
toks irgi labai skausmingas žiūrėjimas, kaip rangų tikriausiai. Bet čia taip jau yra. Mes, kadangi taip po truputį kalbam apie viską, bet visi einam per tą karjerą, tai kitas karjeros etapas Turkija tavo karjeroje ir toks, na, ta pradžia, aš pamenu, beveik visas rungtynes tuo metu žiūrėdavau ir būdavo labai įdomu stebėti, kaip tau ten seksis. Gaziantepsporo komandoje kartu su Karčemarsku žaidė ten toks labai neblogas etapas, turbūt irgi labai šviesus prisiminimai, nes lyga labai gera. Labai. Ten mušė įvarčius, ką prisimenu labiausiai iš Turkijos etapo. Jo, tai šiaip realiai viską prisimenu. Stadionai, aikščių, kokybė, žaidėjai, tuo metu Galatasarajui Drogba žaidė, Šnaideris, ta prasme, pasaulinio lygio žaidėjai, kur tu žaisdavai su PlayStation'u, o eidavai varžybas, žiūri, jie šone eina, tai jausmas tikrai buvo geras. Sekėsi gerai, pirmą pusmetį iš tikrųjų visas varžybas žaidžiau, įmušiau nemažai įvarčių, taip kad labai gražus prisiminimai. Kurios rungtynės labiausiai įsiminė, aš puikiai pamenu, stebėjau rungtynės su Fenerbahčia, kai įmušė irgi neblogą įvartį ir ten, nu, šiaip labai neblogą judėjai, toks geras labai etapas. Irgi atrodė, kad po tos Lenkijos toks vėl gali būti šuolis į viršų. Ir taip ir buvo, iš tikrųjų, tas pusmetis buvo tikrai geras. Daug, atsiprašau, šuočia. Tai apie ką mes? Ai, apie Turkiją. Tai, kaip ir sakiau, kai gauni žais, kai tau gerai sekasi, kai tu muši įvarčius, tada patenkintas visko ir komandai, ir sąlygom, ir visko. Tada sėdi ant suoliuko, kada negauni žaist, natūralu, kad atsiranda pyktis ant savęs, ant visų kitų, ir nori save realizuoti, ir kažkur važiuoti toliau. Bet jau konkrečiau apie rungtynės kalbant, kadangi tikrai, kaip sakai, žaidė ir su Galatasaray kaip priekį ten žaidė Drogba. Kurios rungtynės labiausiai galbūt įsiminė keli varžovai, nes atmosfera Turkijoje vis tiek yra, net ir su Lenkija lyginant, turbūt, nu, labai įspūdinga ten kai kuriuose mačiuose. Tai debiutinis gal tas įvartis ir buvo toks įsimintiniausias Fenerbahčiai, nes svarbu yra puolėjams ir atakuojantiems žaidėjams pradžioj įlysti į tą įvarčių, pajaustą įvarčių skonį. Tai buvo antros varžybos mano ir įmušių įvartį ir ne bet kam, o Fenerbahčiai, tai puikiai prisimenu tos varžybos. O ten kiekvienos varžybos, ten nėra, kad tu žaidi pusušėm stadione Turkijoje. Vienose varžybose ten Šiktašas, Galatasaray, iš jų ten nekalbu, bet nuvažiuok, kad ir į vidutinę Turkijos komanda, ta prasme, vidutinė lentelė, kur jie stovi vidury ir bus vis tiek 15, 20 ar 30 tūkstančių žiūrovų. Todėl, kai tokia atmosfera, tai kas gali būti maloniau. Karčemarskas kitas lietuvis buvo kartu, o komandoje spėjau, kad labai daug laiko praleisdavot kartu. Taip, šiaip realiai ir truputėlį turėjo jisai įtakos, kad aš ten papulčiau, nes jis jau buvo seniau tenais, jis mane užtarė ir rekomendavo. O kaip gyvenimas Turkijai? Nu, įdomus. Kadangi žaidžiau skirtingose dviejose komandose ir du skirtingi miestai, tai Alanija, tai turbūt visi žino. Antalija, Alanija, čia visiems lietuviams vienas mėgstamiausių kurortų, visi žino, ten turbūt nėra ką pasakot. O Gaziantepas, tai labiau toks religinis, gal daugiau toks, nu, tikra Turkija, ta prasme, ten prie Sirijos sienos, tai buvo visko. Keldavaisi su malda 5 ryto, ar ne? Keldavausi, nes girdėjau, bet nesimelsto, dėl to, kad prikelė. Taip. Tikrai. Bet paskui po pirmo mėnesio pripranti ir jau paskui negirdi ten tų visų jų reikalų. Darvidai, na, nepaslaptis tavo hobis, ar ne? Mėgsti paimti šautuvą, ginklą į rankas ir keliauti į miškus savo bičiuliu Vytautu Lukša. Esi kažkur be Lietuvos dar įdomiai medžiojas? Aš, pavyzdžiui, visiškai nemedžiotas, nieko nesuprantu apie tą dalyką, bet kad tu esi geras medžiotas, tai yra tekę girdėti daug gandų. Ačiū, mėgstu. Va čia vienas iš mano atsipalaidavimo būdų, ta prasme. Aišku, kai užsienį žaisdavau, sunkiau su tuo. Bet teko medžiot, stengdavausi ir ten būdamas surast laisvą minutę ar surast galimybės, kad pamedžiot, tai Lenkijoje medžiojau ir ne vieną kartą
Turkijoje medžiojau kalnuose ir ne vieną kartą. O ką Turkijoje galima medžioti? Paukščius medžiojom tokius, bildirdžin, turkiškai vadinasi, putpelytės mažos tokios. Tai va, tai Škotijoje medžiojau, šiaip stengdavausi visur. Uzbekistane, kai buvau, dar irgi nepaminėjom, kad žaidžiau ir ten medžiojau. Ten dar, man atrodo, turime klausimą apie Uzbekistaną, ar ne, Pauliu? Tai va, galim. O šita medžiotojo karjera, nu kaip jį prasidėjo, nes jis tiek toks gana specifinis pomėgis. Aš, pavyzdžiui, toks jautrus žmogus, nu aš negalėčiau, man atrodo, net ten uodo, nu gerai, uodą galiu užmiršti, bet paukštelio nušaut, arba šerną nušaut, nu tai be šansų, ta prasme, aš nieką nepastatysiu. Šernais. Gerai, reikia draugauti. O tai, o kaip, pavyzdžiui, pas tave atsirado šitas dalykas? Kur tu išbandyti? Tai mano tėtis medžiotojas. Ir pradėjau aš jau važinėti su tėčiu ten nuo 6 metų gal. Kiek prisiminu save, ta prasme, jis mane turbūt nusivežė 1-2 kartus šiaip parodyti, kas tai yra. Ir man be galo patiko, tai kaip tėtis keldavosi ten 6 ryto važiuoti į medžioklę, tai aš jau jo laukdavau, kada jis atsikels ryte su pusryčiais, kad nepramikti ir kad jis mane pasimtų į mišką. Tai natūralu, nu šernas į mišką jis turi važiuoti. Vytautas Lukša yra tavo geriausias medžioklis partneris? Ar yra dar kažkas, su kuo dažniau tenka keliauti? Tikrai taip, su Vytu turbūt daugiausia laiko esam medžioję, bet turiu daug draugų, kas medžioja, bet iš sporto pasaulio, tai tik Vytautas Lukša ir Deividas Šemberas medžioja, bet Deividas turi daug darbų, tai turėjo daug darbų. Aš irgi turėjau daug. Tu irgi turėjai. Šitą, tai su juo kartais pamedžiojom. O kas geriausiai šaudo, taikliausiai, tu, Deividas ar Vytautas? Jau tikrai ne Vytautas. Ar jis tau tiesiog ginklą paneša? Jis medžioja, šiaip jis irgi aistringas medžiotojas, nors medžioja ne taip ir seniai, nes aš jam parodžiau, kas tai yra, bet jis susikabino labai. Ir pradėjo medžioti kartu su manim ir medžioja po šiai dienai. O šaudimas, tai net nežinau, sunku čia pasakyti, bet daugiausia laiko gamtoje, tai turbūt aš praleidžiu. Tas, jeigu kuris aistringiausias, tai gal sakyčiau, kad aš. Su Deividu nekartą sukalbės apie medžioklį, nes net tiesiog man visiškai nepažįstamas dalykas ir labai įdomu sužinoti, kas būtent žmonės traukia. O kuo tau patinka medžioklė, tu jauti? Būna situacijų, kai jauti tą realų tokį adrenaliną? Tai šiaip, nu, jeigu kalbėtume apie medžioklę, tai neužtektų jums 5 turbūt šitų laidų su manim. Galėčiau pasakot ir pasakot. Medžioklė tai ne tik ginklas, ta prasme, kad pradėjau kai kunigas jau. Reikėtų dar tą aplinkaklą užsidėti. Tai va, tai iš tikrųjų ne tik šaudimas ginklas, ta prasme, ir kaip kiti sako, žudimas. Medžioklė tai ta prasme žymiai plačiau, tai bendravimas, tas pats buvimas gamtoj. Aš skaitau, kad aš toks medžiotojas, kuris daugiau duodu gamtai, negu iš jos emu. Nes aš kiekvieną žiemą vežu į mišką po 15 tonų visokiausių pašarų, žvėrim, runkeliais, ten kukurūzais ir taip toliau, kas mane pažįsta, tai žino, kiek aš duodu miškui ir gamtai, o per žiemą kartais sumedžioju ten vieną širniuką, ta prasme, ar ten, ar kitą kokį žvėrelį, tai aš ir toks mano požiūris, kad reikia daug duot, kad galėtum truputėlį paimti. Nu, ką įdomiausia esi sumedžiojęs, nežinau. Kad yra kažkoks laimikis toks, kur, sakytum, nežinau, čia prestižinis medžiotojų tarpė, ar kažkoks rimtesnis? Nu, tokių meškų dar nesumedžiau, bet svajonė. O šiaip tai esu sumedžiojęs, vat praeitais metais, tarp kitko, su Vytu ir sumedžiojom Kėdainiuose labai gražų ir didelį elnio patiną. O šiaip, briedžiai, šernai tie patys. Medžioklė padeda ir galvą, na, ypatingai, kol žaidi futbolą, padėdavo galvą pravalyti, toks tarsi atsiribojimas visiškai nuo to realaus pasaulio. Tikrai taip, išvažiuoji į gamtą, į mišką, pakvepuoji grįno oru, pasivaikštai. Sakau, ne kiek svarbus tas šūvis, kiek svarbu tas pats procesas, ta prasme, buvimas gamtoj. Nu, kiek laiko gali išbūti be medžioklės ir kad jau pradės rankos drebėti, nu, man reikia tą mišką važiuoti. Kaip realiai medžiojusi, mėgų ir vėl noriu, bet galimybės neleidžia. O kaip užsienyje, pavyzdžiui, žaidi Turkijos klubuose, tai ką, tu ieškai kažkokių grupių Facebook'e ar per klubo vadovus,
Kaip, va, nes nu, čia nėra, kad nuvažiuoji ir tu žinai viską. Taip, taip, per bendravimą viskas. Bendrauji su žaidėjais, jų tėvais, ten išlenda visokie draugų, draugai ir atsiranda galimybės. Kaip sakau, jeigu nori, viskas įmanoma. Man atrodo, kad po šito podcasto Paulius jau irgi, man atrodo, susidomės labiau medžioklė, nes panašu, kad nebenori jis klausti apie Uzbekistaną nieko, nors šiaip būtų visai įdomu sužinoti apie pakankamai egzotišką šalį. Tikriausiai ten kultūriniai skirtumai buvo dar didesni negu, tarkim, su Turkija, ar ne? Taip. Kas ten tokio labiausiai galbūt keisto buvo tokio, nežinau, neįprasto tau pačiam? Nu jo, tai gyvenimas iš tikrųjų negražu gal taip sakyti, bet truputėlį ten sustojęs. Jeigu nesumeluočiau, kokie 40-50 metų ten viskas atsilikę nuo Lietuvos realiai. Tai daug kas skiriasi, ta prasme. O kas įdomiausia, tai buvo istorija, kai masažistas masažavo ir pradėjom kalbėtis, ta prasme, apie gyvenimą, apie kultūrą. Ir jisai pasakė, kad kvietė mane į vestuvės ir pasakė, kad nematęs dar nuotakos. Tai realiai ten tėvai susitarė, jo tėvai su nuotakos tėvais ir buvo 2000, kuriais aš 18 metai. Sako, kviečiu, sako, aš jam sakau, parodyk nuotrauką, nu, ta prasme, nuotrauką parodyk, kaip ten jūs kartu, sako, aš dar jos nematęs. Tai kaip atrodė gal gale, buvai? Nu, dėja, nebuvau, neteko sudalyvauti, bet... Ja, bet tokia būtų istorija fantastiška. Jo, tai va, tai galim matyti, kokie kultūros skirtumai ir ta prasme, ir kaip viskas dar pasaulyje vyksta ir tikrai įdomių dalykų yra. Ir čia jau, kad žmogus, nu, tarsi ar ne klube dirba profesionaliam, ne tai, kad jis šiaip kažkur laukuosi ten arė žemę. Taip. Žinok, Pauliau, mano geras bičiulis, fotografas iš Anglijos, kuris yra pakistaniečių kilmės, jis lygiai taip pat savo nuotaką pamatė tik vestuvių dieną. Jinai buvo iš Pakistano, bet man atrodo, ar kažkokia jo giminė tolima. Čia tai, kaip teleloto, žinai, arba ne. Žinok, bet žmogus gyvena Anglijoje, gimęs Anglijoje, tai jūs kalbate apie Uzbekistaną, o čia kalbam apie civilizuotą šalį, sakykime taip, bet jis nelaimėjo loterijos bilieto, žinokit. Aš mačiau žmoną, jis nelaimėjo bilieto. Nekalbėk taip negražiai. Ne, bet jie įsiskyrė paskui, jis netoikė, jo, netoikė. Tada taip. O kas dar įdomaus futbolo prasme, nes va, dabar, man rodos, Elivelto žaidžia Uzbekistane, tai irgi sakė, kad tarsi viskas ten sąlygos geros, bet yra problemų su medicina ir taip toliau. Su kuo tau teko susidurti? Nereikėdavo patiems ten rūbus skalbti ar panašiai? Ne, tokių dalykų nebuvo iš tikrųjų. Tokių dalykų nebuvo, stadionai geri, ta prasme, ten miestai prižiūri stadionus, kiek aš žinau. Ta prasme, tai aikštės geros, žmonių irgi dėmesys didelis. Šiaip daug labai jie ten tų pramogų neturi, kaip aš supratau, todėl sportas jiems labai įdomu, ateina daug žiūrovų. Šilta, vasarą buvau, tai 50 laipsnių galbūt šilumos. O pats gyvenimas, vat kas dar įstrigo, kas buvo taip neįprasta, ko galbūt nebuvai matęs arba daug laiko nebuvai matęs? Čia arbūzai, pietums arbūzai, vakare arbūzai. Kitą dieną pusryčiam plovas, pietum plovas, vakarienį plovas. Kaip tik norėjau apie plovą klausti, ar prasivežiu kokį receptą su savim plovo, ar nelabai tau tas prie širdies? Jo, prasivežiau, nu net ne aš, bet žmona, buvo žmona skridus pas mane ten pasisvečiuot. Tai buvom nuėję ten, ta prasme, į restoraną, kur daro plovus, ir jinai pati stebėjo, kaip vyksta procesas ir viską įdėmiai stebėjo, kaip viską paruoštai, jeigu kada norėsit gero plovo, tai pas mane į svečius prašau. Tai va, matai, Pauliau, tu sakai blogas klausimas. Nesakiau, kad blogas. Aš nesakiau, kad blogas. Dabar nebepriimsiu. Tai kalbėjau su draugai, sakė, nuo koronos Apsaugo? Ne, sakė, bando išrast vaistus nuo koronos Uzbekistane, bet kiek gamina, kiek negamina, vis tiek plovas gaunasi. Čia iš medinių serijos, tipo, bairė.
O dar vidai, šiaip daug labai kur pažaidė per karjerą. Manau, dar gal prie Australijos šiek tiek galime grįžti, kur teko pažaist. Irgi prisimenu, kad žiūrėjau tas tavo pirmas rungtynes, kai po keitimo berods išėjai, įmušiai tą super įvartį. Dar dabar kažkur pamenu, kai reigavai kamuolį ir žiauriai geras buvo golas. Ok, futbolo prasme ten gal nelabai tau pajo kortą. Vienas tas įvartis ir teliko, bet šiaip Australijos etapas, nu, nedaug kam tenka pažaisti tokiose šalyse. Berods per kažkurį ar televizijos kanalą mačiau interviu, pasakojai, kad ten patiko labai gyvenimo prasme. Kas, vat, Australijos etapas, kokie prisiminimai, galbūt nekalbant iš esmės apie patį futbolą, kur nu ten nėra labai daug ką ir kalbėti. Tai gerai, jo, apie futbolą ką ten kalbėti, vienas įvartis, ką ten kalbėti. Jo, gyvenimas labai aukšto lygio, ta prasme. Ten, kaip pasakyti, svajonių turbūt šalis, kur gali kur gali norėti gyventi. Miestų grožis, paplūdimiai, oras, ta prasme, nu viską turi šalis, aš nežinau, ko gali norėti, ta prasme, ką gali sudėti į svajonių šalį, į miestą, tai viską jie turi. Ta prasme, ten nėra nei vieno minuso. Vienintelis minusas, kad žiauriai toli gal nuo Lietuvos. O šiaip, kas liečia gyvenimo sąlygas, uždirba visi gerai, visi laimingi, visi šypsosi, jūra, ne jūra, vandenynas, nu, ta prasme, pasaka, oras, šilta visą laiką, nuostabi šalis. Ką, vilą gavai kur nors gyvenimui? Geros sąlygos buvo, ar pačiam, tarkim, reikėjo rūpintis kažkokiais tokiais dalykais, ieškot kur gyventi ir panašiai? Ne, aprūpina klubas visko, ta prasme, nesiskundžiu. Buvo baseinas. Ir ne vienas. Beje, gerai, dar vienintelis klausimas apie futbolą. Tavo komandai buvo vienas ir labai garsus žaidėjas, Viljamas Galas žaidė klube. Tikrai taip. Kaip su jo santykiai? Susibendravot gal kažkiek? Darbiniai. Paliko įspūdį, kadangi jau tikrai jis nebuvo pirmos jaunystės, gal 37 ar 36, nesumeluosiu, bet ant kiek ir atvažiavo iš tikrųjų iš tokių klubų, kaip žaidės Chelsea, Arsenalė, dar turbūt Anglijoje kažkur jisai lošė, turbūt ne paskutinėse komandose. Ir atvažiavęs atrodo į Australiją, kur lygis tas futbolo nėra aukščiausias, bet jo kaip profesionalo ir kaip sportininko atsinešimas į darbą, tai tikrai nustebino. Turėjo pats savo iš Prancūzijos atsiskraidinęs fizinio rengimo trenerį, ateina į treniruotės. Aš ateidavau visą laiką, jau buvo stadione. Jau jisai ruoždavo atsitreniruotėj. Masažai, teipai, po treniruočių likdavo dar papildomai padirbėti. 36 metų žmogus. Oho. Iš tikrųjų buvo autoritetas ir komandai. Ir daug kalbėjo istorijų visokiausių pasakų. Ir jauniem žaidėjom, ta prasme. Ir ne tik man, ir visiems kitiem, ta prasme. Tikrai buvo pavyzdys komandoje ir yra ką pasimokyti iš tokių žaidėjų. Neveltų jie ir žaidė Chelsea ar Arsenalė. O prieš Del Piero tau teko pažaisti? Aš dabar gerai neprisimenu, bet berods ten tais pačiais metais žaisti, ne? Taip, žaidė Del Piero, bet priešininkų komandoje. Melbourne žaidė, tai teko žaisti. Tai buvo, tai prisitraukė jie vis tokių žaidėjų po vieną, po du. Tai lygos lygiui pakelti. Gyvenimo prasme tai buvo, na, futbolininko karjeros metu smagiausia vieta gyventi? Taip, manau, kad sąlygos, ta prasme, ir miestas, ir visos sąlygos, tai buvo ir kiek įdomu, ir kiek gražu. Ragavai kengūrų mėsos? Nes juoko, tai jokies įragavau. Rimtai? Jo, nu, iš tikrųjų norėjau. Tai, ir man atrodo, vienintelė pasaulio valstybė, kuri turi herbas, man atrodo, ar kažkas yra, ta prasme, ar nacionalinis simbolis yra tas gyvūnas, ir kurį jie valgo, yra kengūra. Ir vienam restorane buvom, ir aš paklausiu, ar kur galėčiau gauti. Jie pasakė, kad gali padaryti, ir ragavau. O skonis čia sukuoš, kaip kotletas koks, ar kaip vištiena? Ne, kaip aš, kadangi žvėrienos esu daug ragavęs, tai labai panašu, ta prasme, nelabai skiriasi. Nu, laukinis žvėris jisai, ne keulė. Bet čia skaitosi delikatesas toks, kažkokiais išskirtiniai tik restoranai gamina, ar čia vos nežinai ten? Tikrai, bet kur negausi, ir ta prasme, kiekvienam restorane jie nesireklamuoja, kad galėtų paragauti ar
ar pavalgyti, bet man pačiam buvo įdomu ir smalsu, todėl aš ragavau. O receptų nepasižiūrėt, kaip pagaminti namie. Turėti kengūros pradžiai, taip? Taip, va, aš ir sakau, receptą gali parsivežti, bet mėsos negausi. Nu, Romanai, turi dar kažką? Aš norėjau tokį, nu, nežinau, tokį irgi pusiau medinį šauti. Iš tikrųjų, Paulius pas mus žinomas yra kaip tas žmogus, kuris dirba klubuose, kurie paskui užsilenkia. Skiriu Žalgirį, visur, kuris dirbo, iš esmės visi klubai jų nebėra. Tavo karjero irgi tokie du klubai mažiausiai yra, pirmas ir paskutinis. Kaip apskritai tave įvilioja tą Atlantą? Nes, nežinau, įprastai iš šono bent jau nesidomint labai lygą, tai neatrodo kaip tas projektas, į kurį norėtųsi eiti. Nu, situacija buvo tokia, kad pasikeitė, kaip jūs viską žinot puikiai realiai, tai pasikeitė valdžia, atėjo šviesus laikai, kaip galvojau, į Atlantą, pasiūlė neblogas sąlygas tai dienai, kas liečia Lietuvoje, miestas geras, surinko neblogą komandą, nu ir taip susidėjo viskas į vieną, kad nusprendžiau, kodėlgi ne. Iš meilės futbolui, kaip aš sakau. Medžiotojas Lukša šalia dar. Tai sakau, surinko neblogą komandą. Alytiškis Tadas Labukas, Vytas jo, ta prasme. Po kiek laiko supratai, kad galbūt čia ne visai tas dalykas, kuriame norėtum dalyvauti? Tai vasara turbūt. Kai prasidėjo visos problemos, kaip ten turbūt jos ir nebuvo baigėsi. Ten buvo ir pradžioj turbūt tų problemų. Tai turbūt šitą sprendimą galima prirašyti prie tų, kur jeigu galėtum laiką atsukti atgal, galbūt kitokį, ar ne, sprendimą būtum priėmęs. Manau, kad taip. Yra turbūt šiek tiek liūdėsio, kad karjera baigėsi tokia nata. Nu, nėra smagu, aišku, bet nu, iš savo pusės ką aš galėjau pakeisti. Gali save kaltinti, aišku, kaip ir kalbėjom pradžioj pokalbio, kad jeigu žinotum, taip nedarytum, bet tuo metu nežinojai, tuo metu tikėjai, kad viskas bus gerai ir susiklostė, kaip susiklostė, visi matom. Bet tai jau žinojo, kad bet kuriuo atveju po to sezono, kad ir kuris būtų, tai bus paskutinis sezonas, ar tiesiog sprendimas tuo metu tik? 100% buvau nusprendęs, kad tai dar ir dabar man skambino ir po to sezono skambino kelios komandos, kad kvietė pažaist. Aš sakau, čia pažais grinai savo malonumą, ne pirmoji lygoje kur nors ten. Tai labai teisingai, tai aš nusprendžiu pažais, ką dabar ir darau. Žaidžiu Margirį, trečioji lygoje, turėjom varžybas, jau debiutinį įvartį įmušiau, laimėjom 3-0. Tai pasižaist aš galiu, ta prasme, laisva forma, bet praeitais metais buvau, man užteko ir aš nenoriu tokio futbolo. Ir, kaip sakom, jie tegu žaidžia, aš einu į pensiją. Nu, aš pakeisiu temą, kadangi jau, man atrodo, artėjom prie pabaigos ir čia tokia liūdna tema, tai visai apie rinktinę nekalbėjom, o rinktinėje buvo tavo įvarčių tokių, kur, manau, nu, turbūt visi prisimena, tarkim, prieš Ispaniją, kas jėsas vartuose 1-0 komentatoriai reikia, kaip išpratėje buvo prieš Čekiją, tų įvarčių rinktinėje kokie maloniausi, nu, galbūt tiesiog įvarčiai patys maloniausi. Nu, tai paminėjai, viską man jau neliko, nes neįmušiau iki 50. Bet galbūt klausimas, ar tau lieka rinktinėje tie įvarčiai, ar lieka galbūt tos geros rinktinės ir pergalės, kas labiau galvoje lieka? Ar tiesiog geras kolektyvas, ko rinktinė šiaip visada pasižymėjo, man atrodo? Apie kolektyvą tai nereikia ten jo kalbėti, visada atmosfera ten buvo gera ir tikiuosi dabar tokia ir liks ilgai, o išlieka aišku pergalės, kurių nėra taip daug, kas yra labai gaila. Aišku, prisimenu visus tuos savo įvarčius, tiek, kad ir nedaug ten jų buvo, bet gal stipriem varžovom. Nu, tai smagiausi epizodai tai ir yra. Pergalės ir įvarčiai. O detaliau? Detaliau, nu tai, kad čia nuvalgio, tai labai skamba, žinai, tie ispanai, čekai ir taip toliau. Taip aš ir sakau, rinktiniai nebuvo tų pergalių skambių ten. Didžiausių nežaidėm Europos ar pasaulio čempionatė, todėl atsiminė grinai konkrečias varžybas, kurios labiausiai įstrigo. Nors tikiu, kad vieną dieną kažkada Lietuvos rinktinė žais Europos arba pasaulio čempionatė. O turi vieną kažkokį, nu, patį brangiausią savo karjeros įvartį, kuris tau kažkodėl tai
svarbiausias, labiausiai vertinamas ar panašiai. Ir jeigu, pavyzdžiui, paklaustų, nu, banalus klausimas, vienas įvartis, kurį išskirtum dėl kažkokių priežasčių, turi tokį? Net nežinau. Visi, ką aš žinau, smagus. Net nežinau, su čekais gal, nes tada ir laimėjom, ir aš įmušiau. Pradėjau dar daugiau džiaugsmo, kada tu pelnai įvartį ir komanda laimi. Tada dvigubas džiaugsmas. Nes kada tu gauni 4 ir įmuši 1, tai tas džiaugsmas toks nublanksta truputėlį. Bet būna situacijų, kai norėtum tarsi džiaugtis, bet komanda pralaimi, visi liūdni, o tu toks maždaug įvartį įmušiau, kaip ir... Aš negali. Kietas, o jūs lavonai. Jo, kažkas panašaus. Ne, nėra taip šiaip realiai. Ta prasme, jeigu tu pralaši, tu žinai, kad ne vieta džiaugtis, ta prasme, ir tu pats taip jautiesi, negali. Futbolas nėra... Futbolas yra komandinis žaidimas. Čia ne boksas ar ne tenisas lauko. Kada tu vienas už tave atsakai, ką tu padarei. Jeigu tu pralaši ir, kaip aš sakau, jeigu tu gavai 4 atgauno, tai ir įmuši įvartį, tai realu, kad nesuteiks tau daug gerų emocijų tos varžybos. Nu, bet tikėtina vis tiek, polėjų tie įvarčiai labai svarbu, statistika žiūri, klubai, agentai ir taip toliau, tai vis tikrai tiek polėjai. Tikrai taip. Nu, polėjo toks darbas iš tikrųjų. Jeigu tu nemuši, tu niekam nereikalingas, pradedi mušti. Iškart skambučiai. Duris atsidaro, todėl labai galima kalbėti daugą, bet viskas susiveda į skaičius pas polėjo. Jeigu tu muši, viskas liuks. Pelė pabaigęs karjerą gydėsi, kad ten kiek 1200 kažkiek įvarčių įmušęs, o tu maždaug žinai, kiek per karjerą įmušė įvarčių, pats ar absoliučiai nepasakytum? Manau, ką, žinau, nu Pelė, jeigu 1000, tai aš jeigu 100 įmušiu, tai gerai bus. Manau, kad 100 tikrai įmušiu. O gal ir ne. Reikės paskaičiuoti gerą klausimą uždavį. Tai karjera dar nėra baigta, trečio lygo dar galima tų įvarčių ten susirinkti. Va ten aš ir atsigriepsiu. Tai ką, ačiū labai, Darvydai, tau. Ačiū, kad radai laiko. Nėra už ką, ačiū jums. Tikiuosi, kad šis pokalbis mūsų klausytojams patiko. Primenu, visus pokalbius galite rasti mūsų YouTube paskyroj. TV3 Sport Lietuva. Prenumeruokite, jeigu patinka tai, ką mes darome. Audio versijos Spotify ir Podbean. Romanai, turi dar kažką pridurti? Ne, aš tikiuosi, kad visiems patiko ir mes laukime kvietimo Plovui tikriausiai. Šitą tikrai nepamiršiu. O aš laukiu visų Vilnius Futbol Academy, nes tu visada gali geriau. Tai va, tuo ir baigiame šį mūsų podcastą. Iki. Ate. Iki.